Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 18-19 Šiaulių arenoje. Generalinis turnyro rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Oficialus turnyro transliuotojas LRT televizija. Bilietus platina Ticketmarket. Šiandien ne tik tai, kad įdomi kova laukia, bet ir šiokie tokie malonūs ženklai abiejų komandų gerbėjas Mindaugo taurė. Ir pirmoji aikštelė šeimininko taka, Jeffrey Tayloras, du taškai ir pražanga, štai taip. Ginanas Evansas, Ulanovas, Rolandui Šmitui nusimestas kamuolys ir Latvė trys taškai. Ir Prasdeikis liko su Juškevičium. Puikus, du prieš du ir dėjimas iš greičių skuodė į priekį. Ir gera buvo gynyba, tačiau ir perdamas tiesiog. Invernizija, Keiveris, Miniotas, jokių šansų prieš Birutį, labai sunkus metimas. Na, Laurynas privažė. Ir štai, jau Žalgiris maitina savo aukštą ūgius po krepšiu. Gerai, Birutis susimeta kamuolį. Arnas Butkevičius pakilęs nuo atsarginių žaidėjų. Keiveris vėl aikštelėje kartu su Juškevičium. Žalgirį nuo suolo pakilo Lukošiūnas, o čia puiki kombinacija ir Laurynas Birutis iš tai. Tayloras pro galinę liniją. Kaip susimeta kamuolį. Va čia Eurolyga. Koks šaltas. Pusiau amerikietis, pusiau švedas. Ir Invernizi paleidžia tritaškį per Arną Butkevičių. Dimša suklaidino Jeffrey Taylorą. Puikus perdėjimas Butkevičiui. Trys taškai pražanga. Invernizi buvo, dabar minus vienas naudingumo balas. Delija suklupo ir padovanotas kamuolys varžovams. Iš karto bausmė Ulanovo. Juškevičius, dabar jau neišlindo. Neišlindo Arnas Butkevičius. Trys taškai. Kevičius, puikus perdavimas ir nors Jeffrey Tayloras lietė biručio kamuolį, tačiau sustabdyti. Žalgiris įjungęs Eurolygos režimą aukščiausią pavarą, to nebuvo Kaune pirmosiose tarpusavio rungtynėse ir nėra susikaupę 100%. Dimša, niekas jo nedengia, trys taškai. Na, Dimša, prastas sprendimas, apsigina, Tomas, atrodo, liečia varžovo mestą kamuolį. Žaibiškas atsakymas ir du Butkevičiaus taškai. Pranašumą iki 15. Keiveris buvo šalia Butkevičius. Na, sakyčiau, Ulanas Evansas net nekėlė rankos. Tai ir Butkevičius nesitikėjo. Čia Dimša kiaurai prodelėje niekas. Labai įdomu. Šeštadienį šios rungtynės Vilniuje. Žemaitis mažina skirtumą iki 14. Prieš tai Tomas Dimša. Dukauska pakasė tinklelį. Ir koridorius, kurio Tomas Dimša šlovingus metimas. Ir Aidi Sirena fiksuojanti šios dvikovos pabaigą. Taigi galutinis rezultatas 95-59.